Peraí. Bogue. Joan. Ionova. Ir Klaipėda City. 209. Kas yra? Nieko nėra. Juk mano ausinės. Palauk toidlį. O dabar grįžu. Galim kalbėt pradėt, jau dabar gerai. Jau, prašau atleskit tie, kurie manie nerado jausmingumo. Įspėjau, aš susierzinu po pirmo dūmo. Ir tušės mintis kartas pinasi, ir pats nebežinau. Protas leidžiasi ar ginasi, tušinukas trinasi. Jau, paguldo dar vieną temą. Įlinį džiaugsmo, reilinę problemą. Ir pats nesuskaičiau, nes taip ir neišmokau matematikos. Šalin rankas nuo mano žodžio ir mano tematikos. Nes taip valgau, atsakau, tavęs tai net nekaso. Nešu toliau flaivą per dykumą į basą, per trasą. Apie nuklytis į yra, kartais nėra. Lipu toliau per kiką, hitą, hetą arba snėra. Ir tik stebėdamas, kas ką, kaip ir prakyžiau skalą. Kaip atsvečio kontrastas, kas žyga, o kas valų. Nei pradžios, nei galo, todėl toliau metaforum žaidžių žaidimą sistemoje 10 balų. Taip tai mano specifika, nesveika psichika. Nesveiki žmonės, sako, tik draudimui reikalingi. Aplink mane visi laimingi, kirmingi man juokingi. Ir kartais toks vienišas, jaučiuosi šitam vingi. Matau, tu irgi broli stringi, tarp sužeto trilerių. Košėsi gatvėse tarp normalių baraigų dilerių. Ir tau tai smirda, džinsi prie žemės prikepė. O man tik repė, nes tai mano kvapas, mano repė. Ir vapšia repas, jau kaip repas tampa repu. Tas upis ta riba nuo pamatų iki galiakų. Nuo pirmo žingsnio iki reko, nuo pirmo demo iki pilno treko. Nuo zateškių iki kas seko, nes man dar nepakanka. Ir niekad nepakako, aš vis dar kankinu save prie to pačio tušio lapo. Lapo. Ir jeigu ką man gyliai pohų, kas sako. Hello, čia du Edgarai, viens karu, o kitas sadė. Eilėra šiandien byto kaip kokosai šokoladė. Kas mumis matė, tai žino, kūryba nedona. Bet siela širdis raidėmis išmaitina. Man patinka, o jei tau patinka, tai pliusas. Nesvarbu, ukrainietis, tu lietuvis, latvis ar rusas. Tautybė neko nesukrintis negalim. Nežinau net kaip atsiradau pramušęs apsauginę spiralę. Todėl ir nekuliu sakinio mandro ištygo. Apie nieką, apie viską, apie malkas ir rygus. Foto man ir patinka repas, nes nėra rėmų. Įrėminti visi, o čia laisvi lakiuojam nuo sistemos. Dabar darau ką noriu, tai juk svajonė. Skraidyt paukščių, o nedžiovintis kasdienybės kokonė. Kur ponai vietoj, juda traukinį ir paskolų. Vaidina lėčindami, kad aš pats galų. Galėjai aukso, man tik biskučių vergyje. Juk saiko nebuvimas protose įsišaknyjas. O man pohu ant tokių, kuriems aš pohu. Gali šok, bet nieks nešoksi taip, kaip aš šoku. Fuck on. What? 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 Fuck on.